Sveiki, Hello, my mano name vardas is Emma Emma Ralph. Ralph. I'm Esu founder and Mighty Mighty Writer įkūrėja. Writer. And Mighty Mighty Writer is Writer a tai visual vizualinis ir and taktilinis tactile kilimėlis, mat kuris which padeda vaikams supports lavinti children's kalbėjimo listening gebėjimus, and their ability mokyti to sugalvoti think of sakinius sentences ir and vėliau then to juos learn to write užrašyti. them down. And this Ši allows priemonė children to leidžia vaikams explore tyrinėti language in kalbą a labai very interaktyviu ir interactive itin and veiksmingu būdu. highly successful way. Around the Aplink edge, kilimėlio kraštus there are yra įrankių toolbars juostos, kurias which are galima nuimti. detachable. Viskas, So ką matote ant šio everything you kilimėlio, see on yra here tai, ko is vaikams reikia, everything kad jie taptų children need in pasitikintys order to become kalbėtojai confident speakers ir and pasitikintys confident rašytojai. writers. And we Visą can tai galima gradually įvesti build this palaipsniui, up. todėl So vaikams they nereikia don't have visko to use naudoti iš karto. everything at once. I'll Dabar just trumpai talk you through papasakosiu, what kas is yra ant on the kilimėlio mat and then ir kaip how you pradėti jį start naudoti to nuo use it pat pradžių, right from the beginning to lavinant develop vaikų children's žodyną, vocabulary, padedant jiems ownership savarankiškai over kurti their mintis ideas ir and their ugdant jų vaizduotę. imagination. So down this Šioje pusėje side, you have a turite sakinių selection of pradžių sentence pasirinkimą, o starters, apačioje and yra at the keletas bottom some trumpesnių smaller jungtukų. conjunctions. So Taigi laikui eventually bėgant children vaikai can gali start to pradėti patys select rinkti sentence sakinių starters, pradžias, experiment with eksperimentuoti su how the jomis ir sentences stebėti, can kaip change, sakiniai gali etc. keistis. Along the Viršuje top, turime we paveikslėlius, have kurie yra gana pictures, universalūs. which are Tai quite reiškia, kad šiuos generic. paveikslėlius So you galima can naudoti use labai pictures for plačiam a skirtingų whole temų range of spektrui. different topics. There's interchangeable pictures. Paveikslėliai yra You can keičiami, use them todėl for juos any topic galite you teach. pritaikyti bet So kuriai temai, children can kuriuos select the tuo metu pictures and mokote. organize their ideas. Šioje pusėje Down this turime side, visus we have skyrybos all the ženklus, punctuation, o and then šalia we jų have some keletas symbols. simbolių. The Žvaigždutės stars reiškia represent būdvardžius, adjectives, su kuriai the reiškia veiksmažodžius, swirls represent verbs, o ši forma and the reiškia shape prieveiksmius. represents adverbs. Pradžioje šiuos You simbolius start to galima use naudoti those vaikų initially to žodynui develop lavinti. children's vocabulary. Along the Apačioje bottom, turime rodikles, we have arrows, which kurios help padeda children vaikams develop geriau suprasti understanding sakinio of struktūrą structure ir and seką. sequence. We Taip pat turime also sakinių have žemėlapius. sentence maps. So Kuomet when vaikai jau children are pasiruošę, ready, jie they gali can pradėti start to kurti build sakinius, their sentences, putting in the įdėti sakinio sentence pradžią, starter, pasirinkti choosing the paveikslėlius, pictures, pasirinkti choosing the skyrybos ženklus. punctuation. But Tačiau initially, pačioje we pradžioje reikia just pradėti tik nuo start paveikslėlių. with the pictures. So Visos all šios of these įrankių juostos toolbars aplink around the raštus yra edge are nuimamos. detachable, Galite and pašalinti you absoliučiai remove them. viską, So you kas yra remove aplink raštus ir absolutely pridėti tik everything nuo around the edge, paveikslėlių. and you just start with the pictures. And Galite you're pasirinkti able to temą, choose pasirinkti the topic, paveikslėlius ir so you visa can esmė choose the yra pictures. paskatinti And it's vaikus all naudoti savo about vaizduotę. getting children using their imagination, Taip jie starting to pradeda develop lavinti their žodyno awareness of suvokimą, mokosi reikšti vocabulary, mintis ir starting to atsirinkti tai, develop ką their nori pasakyti. ability to choose and select ideas. So Pavyzdžiui, if jeigu I've got turiu a keletą range of paveikslėlių, pictures, pirmas the dalykas, first kurį thing I galėčiau might do padaryti, is tai just to tiesiog talk to the pasikalbėti su children vaikais apie about them, tuos paveikslėlius ask them ir užduoti questions. jiems And some klausimų, į children kurie might vaikai be gali working in dirbti smaller mažesnėse groups. I grupėse. might Tai be galima teaching daryti children individualiai su one-to-one, vienu or I vaiku might arba even net su do visa this for the klase. whole class. Galėčiau vaikų I might paklausti ask tokių them klausimų. questions Ar gali such as, rasti can you paveikslėlį, find a kuriame yra picture of kažkas, kas something tau that you patinka? like? Ar Can you gali find rasti a picture paveikslėlį, of kuris something that you primena, did ką on the veikiai weekend? savaitgalį? Can you Ar gali man describe apibūdinti the robotą? robot to me? Kai And kurie some vaikai gali children might gana be quite drąsiai kalbėti, confident aiškinti ir talking, pasakoti. explaining. Kiti vaikai Other gali children būti might be more nekalbantis arba klasėje verbal, gali or būti you might labai have nedaug vaikų, very few kurie pasitiki children savimi who are kalbėdami. confident talkers. It Tačiau tai doesn't nėra matter. problema. Kiekvienas Every vaikas gali single patirti child sėkmę jau will be pirmą able kartą to be naudodamas šį successful kilimėlį. the very first time they use the mat. Pavyzdžiui, galiu So I pasakyti, might say, pasirenkame can we just paveikslėlį, kuris choose a mums patinka. picture that we Kažkas like? gali pasirinkti berniuko So paveikslėlį somebody ir might nuo čia choose mes jau a galime picture pradėti of lavinti the boy. žodyną. And we can start to develop our vocabulary. Galime We can start pradėti to describe apibūdinti the boy. berniuką. Koks jis, What kaip is jis he atrodo, like? What kokias does he detalės like? galime pastebėti ir All of panašiai. those things. Taip So mes really skatiname getting vaikus children atidžiau looking, žiūrėti, noticing, pastebėti detalės starting ir to po truputį extend plėsti their savo mintis. ideas. Tada I might galėčiau ask them to paprašyti then jų choose pasirinkti dar another vieną picture. So paveikslėlį. they might Pavyzdžiui, choose jie gali the pasirinkti trees, medžius. and we can Tuomet galime start to pradėti connect jungti those šiuos pictures together. paveikslėlius We can start tarpusavyje. to talk Galime about pradėti them, kalbėti apie connect them juos ir together. susėti So į vieną once bendrą there was a mintį. boy Pavyzdžiui, who kartą went for a gyveno walk in the berniukas, wood. kuris So išėjo even by pasivaikščioti į putting mišką. two pictures Net together, sujungę tik we du have paveikslėlius, connected them mes jau juos together. We have susijęjame. made Kartu up a sukūrėme simple paprastą sentence. sakinį. And you Vėliau can šios make those sakinius galima daryti sentences vis increasingly sudėtingesnius. complex. Galima sukeisti You can paveikslėlius swap the vietomis. pictures Pavyzdžiui, around. buvo There miškas, was a kuriame wood berniukas išėjo where a boy pasivaikščioti. went
Taigi galima keisti sakinio struktūrą, galima stebėti, kaip mintis keičiasi ir taip pat galima pridėti daugiau idėjų. Pavyzdžiui, kartą gyveno berniukas, kuris išėjo pasivaikščioti į mišką, kur sutiko draugišką dinozaurą.
Taip vaikai pradeda suprasti, kad jie gali rinktis ir dėlioti mintis daugybę skirtingų būdų. Jie atranda, kad jų vaizduotėj nėra ribų. Jeigu vaikai dar nepasitikė savimi kalbėdami, jeigu jie mažai kalba arba turi labai nedidelį žodyną, tai nėra problema, jiems tereikia paimti paveikslėlius. Jūs galite būti šalia ir sakyti, šaunu, kokį puikų sakinį sukūrei, ir tuomet galite padėti suimti tuos paveikslėlius taip, kad iš jų susidarytų sakinys. Taip pat galima pradėti supažindinti vaikus su rodyklėmis. Vaikai supranta, kad jeigu jie seka rodyklių kryptimi, sakinys turi prasmę, jis skamba logiškai ir kiekvieną kartą reiškia tą patį. Pradžioje būtent tai ir darome su kilimėliu. Padedame vaikams susitelkti į savo pačių mintis. Jie patys pasirenka paveikslėlius, patys juos dėlioja ir organizuoja. Jie gali dirbti poromis, gali dirbti mažose grupėse, o laikui bėgant visą tai galima palaipsniui plėtoti. Pavyzdžiui, galima pridėti būdvardžius. Jeigu apibūdiname mažą berniuką ir pasakėme, kad jis buvo laimingas, tai yra būdvardis. Kiekvieną kartą, kai matysime žvaigždutę, ji mums primins žodį laimingas. Kartą gyveno laimingas berniukas, kuris išėjo pasivaikščioti į mišką, kur sutiko draugišką dinozaurą. Sakinius galima išlaikyti tokius paprastus, kokiu tuo metu reikia vaikams, o laikui bėgant juos galima palaipsniui plėsti. Pavyzdžiui, jeigu norime pradėti tyrinėti, ką dinozauras darė, kaip jis atrodė, kaip judėjo ir panašiai. Galime labai natūraliai ir atsipalaidavus pradėti naudoti veiksmažodžius ir prieveiksmius. Pavyzdžiui, ką darė dinozauras? Dinozauras riaumojo. Kaip dinozauras riaumojo? Dinozauras riaumojo garsiai. Naudodami šiuos simbolius, vaikai greitai įsimena žodį vos pažvelgia į simbolį. Tai yra itin veiksmingas būdas supažindinti vaikus su nauju žodynu ir padėti jiems iš tikrųjų suprasti, kokį vaidmenį sakinyje atlieka būdvardžiai, veiksmažodžiai ir prieveiksmiai. Taip pat tai padeda vaikams geriau suprasti sakinio struktūrą. Jie tampa drąsesni rinkdamiesi mintis, jas dėliodami ir pasakydami garsiai. Dar vienas labai svarbus dalykas. Ši priemonė padeda vaikams galvoti apie tai, kas sakiniai iš tikrųjų turi prasmę ir kas skamba tinkamai. Kadangi visa tai yra praktiškai ir lengvai keičiama, vaikai gali bet kada persigalvoti. Jie gali lengvai sukeisti mintis vietomis, nes visus elementus galima fiziškai perkelti ir perdėlioti. Galime paklausti, ką šis sakinys sako dabar. O jeigu niekas neturi jokių minčių, tai nieko tokio. Aš galiu pasiūlyti naują būdą, kaip pasakyti tą sakinį ir mes galime kartu nuspręsti, kuris variantas skamba geriau. Pradžioje visa esmė yra padėti vaikams tyrinėti kalbą ir su ja eksperimentuoti. Leisti jiems rinktis idėjas, jas organizuoti, persigalvoti, pagalvoti apie tai, kas turi prasmę ir tyrinėti naują žodyną. Visa tai vyksta dar prieš pereinant prie struktūruotų sakinių. Tai, žinoma, yra pati svarbiausia dalis. Nes jeigu vaikai pasitiki savimi ir sugeba sukurti mintis, jeigu jie žino, ką nori pasakyti ir apie ką nori kalbėti, jeigu jie geba tas idėjas sudėlioti, išlaikyti jas mintise ir pasakyti garsiai, kitaip tariant, kalbėti sakiniais ir kartu nuolat plečia savo žodyną. Tuomet jiems tampa daug lengviau pradėti kurti pilnaverčius sakinius.